Tai Dimos Bilano pasveikinimas finalistėm. Grožio konkursas Miss Intercontinental 2009 metai jau tuoj baigsis. Ir Dima turbūt atlieka paskutinę dainą. Taip, ne? Taip, pagal scenarijų. Taip. Jis sės už stalo ir toliau spręsti tų penkių likimą. Aš manau, kad jis jau nuspręstas. Dima turbūt turėjo pasakyti savo pretendentes prieš išeidamas dainuoti. Gerbiami televizijos žiūrovai, taigi jūsų dėmesiu Miss Intercontinental 2009 finalas. Iš tikrųjų, paskutiniosios minutės. Kaip Dima Bilanas baigė savo pasirodymą.